Būkite pasveikinti prasidėjusiais 2015 viešpaties malonės metais. Norėčiau pasidžiaugti Dievo malonę, kurią jis gausiai liejo praeitais 2014 metais. Aš esu įsitikinęs, kad Dievo gerumo ruodai neišseko, jo dovanos nesibaigė, bet jisai bus gausu savo gerybių ir dovanų šiais metais. Kita vertus, norėčiau priminti Kristaus pašaukimą, į kurį esame kiekvienas iš mūsų pašaukti. Mes esame pašaukti sekti paskui Kristų, eiti paskui jį, savo gyvenimu, savo pažinimu, savo vertybėmis, savo darbais, išties išpažinti ir įrodyti, kad mes esame Kristaus mokiniais. Viešpats pašaukė mus mylėti jį ir daryti gerą žmonėms. Tad nepamirškime šio Kristaus pašaukimo ir 2015 metais. Viešpats yra numatęs kiekvieną iš jūsų, nuo mažiausio iki didžiausio, naudoti savo darbuose, savo tikslais, pagal savo sumanimą, pagal savo pašaukimą. Tad nepamirškime Kristaus pašaukimo ir jo malonės. O po pabaigai norėčiau pacituoti apaštalo Pauliaus mintis, kurias jis užrašo laiške korintiečiams. Viešpaties Jėzaus Kristaus malonė, Dievo meilė ir šventosios dvasios bendravimas telydi kiekvieną iš jūsų. Amen.